Labą dieną visiems. Dėkuoju konferencijos rengėjams už pakvietimą. Dėkuoju ir koronaviruso laikais, rodo, kad gyvenimas juda, vyksta ir mano pranešimas yra skirtas Lietuvos Respublikos konstitucijos reikšmei. Jeigu šiaip kalbėti apie konstituciją, tai greitai jos 30-metis. Šiemet valstybės, o 22 metais konstitucijos 30-metis. Šiaip jau konstitucija iš esmės remiamasi daug kur. Ne tik tai teismo salėje, ne tik tai parlamento diskusijose, bet ir užstalėse irgi, taip sakant, vieni vertina ją išimtinai teigiamai, kiti papeikia, sako, ką ta konstitucija, ką jį man duoda, nieko jį man neduoda. Šiaip jau matyti konstituciją kaip tokią, kaip tekstą. Tai yra vienas dalykas, jis yra įdomus paprastai daugiau tik tai teisinį. Tačiau konstitucija turi ir kitų reikšmių ir paprastai jos vertinimas yra susijęs su valstybiškai organizuotos visuomenės sėkme. Jeigu nesiseka, tai paprastai daug kas nurašoma teisiniam tekstui. Nors puikiai Jungtinių Amerikos valstybių konstitucija ir 19 amžiai nurašytos Lotynų Amerikos valstybių, nuo JAV nurašytos konstitucijos. Tekstas beveik identiškas, rezultatai visiškai priešingi. Tai matyt, turim sutikti, kad konstitucija tai ne tikslas pats savo. Ja vertinti reikia pagal tai, kokios misijos jai skirtos, kaip jai sekasi atlikti tai, kam ji yra sumanyta, ko iš jos galima reikalauti. Tai pagrindinis ir svarbiausias konstitucijos tikslas – valdžios ribojimas. Tai yra apsunkinti valdžios žmonių gyvenimą, tam, kad apsaugoti individą ir teisės visuomenės laisvės. Nėra kito tikslo. Konstitucijos yra sukurta šitam tikslui. Konstitucijos suvaržo valdžią, suvaržo ir tautą. Nekartą esu minėjęs, yra toks Jonas Elsteris, norvegas sociologas. Jis, rašydamas apie konstituciją, pateikė visai visiems gerai žinomą istoriją iš Odisėjos. Odisėjas tam, kad atsispirto sirenams, paprašė, kad visai įgulausi kimšo vaško ausis, o jis paprašė, kad būtų pririštas pančiais prie laivo stiebo, tam, kad atsispirtų sirenų šaukimui. Tai pagal Joną Elsterį konstitucija tai yra tie pančiai, kuriais tauta pati save suvaržo, kad nuo akimirką, dėl emocijų, dėl akimirkos būsenų nepadarytų klaidingų sprendimų. Šiaip, jeigu kalbėti apie mūsų lietuvišką konstituciją, tai 22 metų konstitucija, tai yra iš esmės tipiška po komunistinės visuomenės paskutinio 20-mečio konstitucija. Su vienalaikė estams, rumūnams, slovakams, čekams ir taip toliau. Tai šitos konstitucijos įsiskiria būtent detalių pagrindinių teisų ir laisvių išdėstymo, politinio pluralizmo, informacijos laisvės, rinkos ūkio, nuosaikės santykių, apsaugos įtvirtinimo, skelbiama teisinė, socialinė valstybė, nuosaikės santykių apsauga, konstitucinė kontrolė, tai yra konstitucinio teismo instituto įtvirtinimas, asmens teisų teisminė gynyba, atvirumas tarptautiniai ir Europos Sąjungos teisiai. Tai yra tie dalykai, kita vertus, lietuviška tradicija vėlgi, taip sakant, irgi akivaizdžiai matosi, pradedama nuo 13 amžiaus sukurtos Lietuvos valstybės, nuo statutų, tarpukario
konstitucijų. Tai ši konstitucija tai yra iš esmės apskritai respublikotomis laikomas antruoju konstitucionalizmo atradimu iš naujo vidurio ir rytų Europoje. Tai po 22 metų palaikinųjų konstitucijų pirmojo bandymo, aš nekalbu apie 28 ir 38 metų Lietuvos Respublikos konstitucijų, kurios tik iš pavadinimo buvo konstitucijos, taigi bandymas užtikrinti gyvenimą pagal konstitucionalizmo reikalavimus. Taigi mes susidurėm su konstitucijos ir konstitucionalizmo sąvoka. Konstituciją galima turėti, bet konstitucionalizmo nebūti. Valdovų Seima turi tokią konstituciją. Tekstas pusėtinas, sakyčiau, tačiau nusistovėjusi praktika ir atskiros nuostatos yra kertasi su būtent pagrindinės konstitucionalizmo reikalavimais. Į konstitucionalizmą mes galim žiūrėti kaip tam tikrą doktriną, kurios esmė valdžios ribojimas ir asmens teisų apsauga. Du stulpai, ant kurio laikosi. Galima kalbėti apie konstitucionalizmą kaip sąjūdį už šitą konstituciją ar tokią tvarką ir pagaliau konstitucionalizmą galim suprasti kaip realią teisinę tvarką, kuri sukurta ir funkcionuoja pagal konstitucionalizmo doktriną. Tai yra valstybės valdžios paklausimas teisėjai. Tai šita konstitucija ilgiausia Lietuvos konstitucionalizmo istorija. Tiesa, ta istorija laikinos konstitucijos ir 4 metai 22 metų konstitucijos. Tai aišku, dabar tas artėjantis 30-tis atrodytų didžiulį, taip sakant, vien jau konstitucijos būrimas yra didžiulis pasiekimas. Konstitucinė santvarka remiasi tradicija. Iš esmės, praktiškai mes turim beveik vienos kartos gyvenimą, kuris vyksta, kalbu būtent tą darbo laikotarpį, kuris vyksta pagal priimtą konstituciją. Tai šios konstitucijos pirmoji ir, sakyčiau, didžiausiai sėkmė, jeigu prisimena tas peripetijas jauniems žmonėms, tai yra, taip sakant, gili istorija. 21-22 metais yra susiskaldimas komitiniai aukščiausiai taryboj ir konstitucijos rengimas, tiesa, vietoj vieno projekto atsirado du projektai, tos taip vadinamos naujosios parlamento daugumos ir sąjūdžio deputatų. Parlamentas deputatai posėdžiavo atskirose salėse, tiek buvo persipikę, bet tai, kitaip sakant, valstybė buvo ištikta prieš krizinę situaciją atsidūrus. Tačiau pakako sveiko proto susitarti dėl prieš laikinių rinkimų, jeigu mes nemokam dirbti, taip sakant, tegul dirba kiti, ir užbaigti tam darbui, kuriam buvo rinkta aukščiausia taryba, tai yra paskelbti klausimybę ir baigti savo veiklą, pateikti konstitucijos projektą tautai, taip sakant, kad valstybės atkūrimo procesas būtų užbaigtas, vienas etapas įveiktas. Tai pavyko susitarti ir iš dviejų tekstų buvo pateiktas vienas. Laimėjimas, konstitucija yra visų. Nei kairės, nei dešinės, nei centro. Tai yra didžiulis privalumas. Natūralu, kad jeigu yra kompromisas, yra kompromiso kaina. Tam tikras formulių neišbaigtumas, modelio negrinumas. Jeigu prisimenat, kai kurie straipsniai buvo pažymėti su žvaigždutėmis, kur tikėta, kad rimtam tą dalės balsų, kad trumpą laiką bus įmanoma pakeisti, kas laimės, taip sakant, jeigu tu laimėsi, tuos rinkimus tu pakeisi. Tačiau taip atsitiko, kad šita tvarka nebuvo pasinaudota
ir natūralu, kad konstitucija įsigaliojo tokia, kokia buvo priimta. Pirma pataisa 96 metais dėl 47 straipsnio dėl užsienio subjektų žemės nuosavybės teisės. Konstitucija, taip sakant, pagal apibrėžimą yra stabilus, ilgam laikui sumanytas aktas. Stabilumas užtikrinamas būtent konstitucinio teksto keitimo sunkumu. Ir kitas dalykas, turim konstitucinės kontrolės instituciją, konstitucinį teismą, kuris savo aiškinimais pateiktų oficialią konstituciją doktriną. Tai yra realiai Lietuvos Respublikos konstitucija, tai yra konstitucijos tekstas ir šito teksto išaiškinimai konstitucinio teismo nutarimuose. Konstitucija suformuluota kaip labai bendri principai, sakykime, teisinė valstybė. Tai konstitucinis teismas išvedė tris puslapius reikalavimų. Taip sakant, šitą reikalavimą nieko ypatingo, tai yra vakarų teisiniai civilizacijai, mes einam tuo keliu, kuriuo eina būtent vakarų teisinė civilizacija. Na ir tam tikros pataisos, taip sakant, jų yra keliolika, kaip minėjau, pradėta 47 ir pernai metais, jeigu prisimenat, atsirado individualus konstitucinis skundas, 106 straipsnio pataisos. Ir taip sakant, tas nuo išnaudojęs visas teisinės gynybos galimybės gali kreiptis į konstitucinį teismą, jeigu yra pažeistos jo konstitucinės teisės ir laisvės. Aišku, galima kritikuoti, sakykime, šitas konstitucijos pataisas savivaldybių kadenciją. 26 metais buvo padidinta iki 3 metų, o po 6 metų iki 4. Tai rodo, kad, taip sakant, nu, konstitucinio mąstymo čia yra nedaug. Tai yra sprendimas tamsykiai. O jeigu grįžti prie tos nuostatos, kodėl iš pradžių buvo 2 metai, o todėl, kad tuo laiku, taip sakant, vietinių tarybų veikla buvo, taip sakant, tiems deputatams 22 metais buvo atsibodę būti tais deputatais ir sunkiai surinkdavo tos kvorumus. Taigi, konstitucija galioja, veikia ir į konstituciją mes turėtumėm žiūrėti būtent, kodėl, taip sakant, tauta priimdama konstituciją veikia kaip steigiamoji valdžia ir, taip sakant, šitą laivą paleido plaukėjimui. Plaukė, taip sakant, kaip duota šito plaukėjimo metu priklauso nuo politinių subjektų, pagaliau ir nuo tautos. Tai svarbu, kad jie riboja valdžią, yra teisminės gynybos galimybės ir šiuo atveju, kad atsiradus individualiam konstituciniam teismui, pilietis papildomai sustiprinta, atsauga yra sustiprinta. Konstitucija veikia kaip antimažoritarinis aktas. Esančiam valdžioj, turint daugumą, konstitucija yra nereikalinga. Pati, taip sakant, konstitucija reikalinga tam, po kurio teisės gali būti pažeistos. Tam jinai yra sukurta. Tai šiuo atveju šitą funkciją konstitucija atlieka. Konstituciją mes galim traktuoti kaip gyvą aktą, aktą, kurį nuolat plėtoja konstitucinis teismas. Šitą jurisprudencinė konstitucija. Na ir paskutinis dalykas, taip sakant, formuojasi konstitucinė tradicija. Taip mūsų visuomenė, taip sakant, dalis visuomenės yra iš anų laikų, kiti atėję, taip sakant, jau per šitą 30-metį visuomenė visada yra, taip sakant, seno ir naujo tam tikri susidarimai. Tačiau konstitucijos tikslas palaikyti stabilumą, užtikrinti, kad konstitucinės vertybės, kurios yra įtvirtintos šitam konstitucijos tekste, taptų mūsų gyvenimo realija. Tai manau, kad visuomenė žingsnis po žingsnio iš tikrųjų eina tuo keliu, kuris didina teisę mūsų gyvenime ir mažina neteisę. Tai ačiū, ką norėjau Jums pasakyti apie
Lietuvos Respublikos konstitucija.